Būsto ministerija. Aš esu būsto ministerija. Ką pasakyt, biržų topai? Laikas biržų topams. Davai, siliduoj, dalam. Susirinko beveik 318 milijonų dolerių. O viskas gerai? Nereikia kartuoti? Reikia, pakartojom. Galactic. Nu, nes, nu, come on, galactic, aišku, kad galactic. Of course. Dirbtinis intelektas. Nuo tos pačios vietos. Aš irgi dar tuliu vilčių. GPT, chat, GPT. Kai taip šnekam, chat GPT, o dabar negaliu perskaityti. Chat GPT. Jau balsavo dėl... Blum. Būsimas įstatymas paveiktų sistemas tokias kaip ChatGPT. Beyoncé.